namas visur aplinkui dego, tai eini su kaukė, nu, su dviese, su aparatais pasijungia ir tau virš galvos dega visur karšta, visur ugnis ir tu gali įlūštumos, nežinai. Būna kai kurios poros ten sako, kiekvieną dieną tiesiog ten myliu, žinai, iki. Bet sako, kad būtent tokios profesijos atstovai būna, jie dar turi omeny, iš tikrųjų, kada sako. Taip, va, tą turėjau omeny, kad tikrai vertini iš tikrųjų, ne taip, kad vertini. Tiesiog žodį numeti. Taip. Jo, bet vertini iš tikrųjų, nes... Tai važiavo, ėjo mašiną ant lenkimą, nebespėjo sugrįžti ir tuh, kaktomuša. Tai aš žmogus vietoj ir žinai, sakau, mes ištraukinėjom savo rankom. Ir taip tokios mintys galvoju, aš ištraukinėjau, o jo dar šeima vis tiek turėjo tėvus, žinai, šeimą, net nežino, kad jo jau nebėra. Kai susiduri kiekvieną dieną su mirtim, tai kažkaip tai vertini labiau savo gyvenimą. Tą, ir žinai, kad jis labai trapus. Matęs mirtį? Jo. Sveiki, draugai. Šiandien pristatau jums podcastą su Laurinu Urbanavičium. Tai yra mūsų senas, jau iš tikrųjų gan senas draugas. Laurinas Urbanavičius yra kylanti MMA Lietuvos žvaigždė. Iš tikrųjų, jisai bene populiariausias ir bene pajėgiausias dabar MMA kovotojas Lietuvoje. Jisai yra Europos ugnegesių estafečių nugalėtojas, man atrodo, netgi kelis kartus ir komandinių estafečių jisai nugalėtojas yra. Jisai įeina į top, man atrodo, top 5 arba netgi top 3 pasaulyje geriausiai ugnegesių, vėlgi pagal tos visus reitingus ir pagal tas visas estafetės ir turnyrus. Jisai šiaip yra kietas žmogus, jisai įdomus žmogus, jisai yra aktyvus, jis sportuoja tiek kovos menus, tiek sporto salę ir iš tikrųjų su juo kiekvieną kartą yra apie ką pasikalbėti. Taigi, draugai, šiandien pristatau būtent podcastą su juo. Tenka paminėti ir apie mūsų pagrindinius rėmėjus. Aišku, numeris vienas mūsų rėmėjas tai būtų mūsų senas geras bičiulis Power Wash. Autoplovykla Nemėžė. Jeigu tenais gyvenat, būtinai užsukit pas jį, žmogus pats dirba, pats plauna, rankinis plovimas visada bus geresnis negu automatinis. Jūs tai puikiai žinot ir be manęs. Kitas mūsų rėmėjas, aišku, tai bus vienas, dar vienas mano draugas, tai yra Tomas Rusakas ir jo TR Group, tai yra nekilnojimo turto agentas su visa jo komanda, iš tikrųjų labai galingi ir labai protingi bičiai ir merginos irgi, taip kad skambinkit, jeigu reikia kažkokių tai paslaugų išnuomot, parduot, nusipirkt būtą, galbūt norit kažkokį tai būtą susirast savo nuomai, būtinai skambinkit, jie jums padės visais klausimais. Na ir mūsų dar vienas rėmėjas, tai mūsų nauji draugai, tai yra ProMaxa. Iš tenais mes gaunam visą įrangą būtent mūsų filmavimams, taigi naujos auto apžvalgos yra nufilmuotos su GoPro Hero 5 kamera, su 3-ašių stabilizatoriumi, su visais pričindalais ir navarotais, liaudiškai tariant, būtent paimtais iš tenais. Būtinai išsukite į jų tinklapį, jeigu reikia dronų, kamerų, įvairių prietaisų būtent filmavimui, fotografavimui ir ne tik, būtinai užsukit ir pasikalbėkit su jais. O dabar, draugai, gero jums žiūrėjimo. Tikslai, kitas ritmas. Aš negalėčiau, tarkim, jau be sporto gyventi. Jau man tas sportas kaip įsivalydantis. Nu, aš jau save atradęs ten. Kovos menai ar sporto salė? Dabar jau kovos menai. Sporto salė sportuoja šiais ar ne? Sportuoja. Nu, mano svoris toks ir sunkesnis, kaip iki 93, ne? Tai ten jau reikia jėgos, jau dominuoja jėga, fizinis stiprumas, tasai ne vien jau technika. Tokie maži, daugiau jie lankstus tenais. Daugiau technikos, o pas mus, ką tu prispaudžia, kaip koks Rumble Jacksonas, puf, keris pliuchas, nu ir ką tu ten išlysi, nu, kiek nori būti techniškas, ten tai taip prispaus, kad tu ten nepakelsi jo rankas. O kaip nuvetinėjai tu svorį? Aš nuvetinėjau iš tikrųjų nedaug, be 6 kg. 6-5 kg. Galėtum susispausti iki, ai ne, palauk, 93, po to eina 8. Tai man iš tikrųjų, mano treneris ir sako, nes jeigu jau labai aukštam lygį, visi numintinėja labai daug. Apie 12-14 kg. Tai aš savo kategorijos per mažas. Per mažiuks. Pas mane jau 100, 102, nes... Na, šiaip vaikštintis, ne? Jo, 105 net kai kurie. Tai, įsivaizduoju, pažiūrėjau, Anderson Silva jis meta nuo 94, 6, 5, nu, iki 94. Apie 10-12 kg meta. Tai va, tai... Iš tikrųjų, jie pasisvėrė per parą atstato kažkur 10 kg. Eina, na, 10 kg? Jo, tai jie, ten reikia dronus geria, ten visa sistema, visi tenai specialistai, maistą ir viską. Tai va, įsivaizduoja, kažkur 10 kg atstato, tai jau sveria vėl apie 100, ten 101, 102. Bet čia priedžiai. Tai aš toks natūraliai sveria 97, nu, aš jo, tiek pat atstatau, nu, tai jau viskas, tai jau visi mažesnis. Esi sveras kada nors per 100? Jo, 101 su maksimum. Tačiau privalgęs turbūt gerai cepelinų, kaudumų, ne?
Jo, buvo vienas momentas, kai mažiau treniriausi MMA kažkaip išėjo ir daugiau su svoriais dirbu ir tada truputį daugiau, nes tas MMA, tie aerobiniai krūvėje labai kerenda svoris. Daug prakaituoja čia, gal nuo vandens? Aš žiauriai daug prakaituoju. Kaip ten sako, tie, jau, jeigu ilgai sportuoja, tie atletiški kūnai, jie pripratė labiau savo vėsinti, žinai, iškart įskiria. Aš truputį pajudu, iškart, jo, iškart šlapęs. Aš ir vasarą, žinot, vos žingsnį atrodo padarėjai, marškinėtis. Jo, tai va, tai aš iškart šlapęs, žiauriai, ir tas prakaitas paskui net po tos treniruotės, jis duokia to maniako. Čia sako, kaip turbūt baltymas dega ar kažkas, tai aš jau tiksliai ten nežinau, bet aš žinai, visiškai taip. Aš žinai, ką pastavėjau, pas mane žiauriai smirta drabučiai, jeigu jie yra sintetiniai. O tik aš medvilnę užsidedu, pofik, absoliučiai, gali išgręžti, nesmirdės. O tik sintetiką uždedu, maždaug po pusmančio, tarsi apmyžios. Aš, nu tai va taip, žinai, tuo manieku, gerai. Tai aš tai nežinau, kažkaip tai neskirdžiu dėmesį dėl to, bet ko, apsirengi, aišku, dažniausiai sintetika vis tiek tai būna. Kaip tie bodyguardai vadinasi, ne, tie aptieškės tos, aptieškiniai kodėl, draugai. Kodėl būtent su tuštais rašgardais? Ai, rašgardai, ne? Taip prasme, kovose, ne? Jo, kodėl būtent juos dėvė visi? Nu, kad jie priglūdė prie kūno yra. Nes vis tiek, jeigu imtiniauji tenais laisvesnių rūbų, tarkim, džemperių, būna kažkur jame užsikabino už rūbo. Pirštas kažkur įlenda. Nu, vien dėl saugumo, kad būtų kuo. Kad jūs bei kaip nuogas, tarkim, ta prasme. Bet tu ar su timpom turbūt? Jo, ar su timpom, nes, pavyzdžiui, tas tatamis iš tikrųjų, nu, na tatami priklauso, bet tu imtinė trintistą labai dažnai susižaloju, prasitrini iki žaizdų, tas kojas. Tai aš dabar netgi ir su batais, imtininkų bateliai sutreniruojasi, nes mes narve dažnai imtinėjom, tai ten pirštą, kurį kiši, arba spardydamas kažkur ten tą pirštą, nu, reikia vis tiek treniruojantis, kuo mažiau, kad traumų gautų. Aš žinok, tik kartai savaitę, žinai, boksą kiek boksą su treneriu. Aš mačiau. Tai aš su kojomis. Tai vis vien, žinok, visada puslė. Vat ant vieno piršto pastoji. Tai va, aš tai siūlyčiau batus tam nusipirkti geriausiai. Ten būna ten imtynikų batelį ar bokso batelį. Tai va, tau tai aišku bokso būtų geriausia. Iš tikrųjų, taip atrodo keista, bet pripratus labai gerai. Pripratus labai gerai. Klausyk, pagrindinis klausimas. Kada jau esi? Na tai, judam link to, manau, jau greitai. Jeigu seksis kovot, mes kol kas sekasi, einam link to tikslą, tai manau, tikrai nebūs kalnų. Vieną dvikovas, manau, ir turėtume... Prieš dvi savaitės savo kovo buvo? Ar prieš dvi? Prieš dvi. Kaip sekis? Nu, mačiau kaip rezultatas, ne. Kaip emocionaliai sekėsi? Jaudinaisi labai... Jau dabar, iš tikrųjų, mes pastaruoju metu, mano visas kovas labai... Greitų tempų mes darėm. Vienu momentu aš per 2 ar 3 mėnesius 3 kovas turėjom. MMA tempu, tai ir čia yra labai greitai. Nes MMA iš tikrųjų ruošiesi 2-3 mėnesius, jeigu prieš nu, gerą žodžio. Bet dabar tokiam lygiai pirmosios kovos, vis tiek tu nekovosi su labai aukšto lygio varžovu, kuris turės tenais 15 pergalių pralaimėjimų, neturėdamas iš visų veikų patirties. Tai gal kas sekėsi gan greitai susitvarkyti. Žinoma, man pasitaikė daugiau slipnės imtynikai, priešininkai, tai aš juos savo stilium parverdavau, greit užbaigdavau. Tai vat sekėsi saugiai sukovot. Na ir dabar kažkaip tai ruošiausi. Vis, man šitas priešininkas buvo toksai veteranas, jau apie 40 MMA kovų turėjęs. Vis tiek daug tų kovų jau pasižiūri, kuris stipresnis. Jis toks dar pasismugiuojantis. Tai man sako iškart treneris, tu nesismugiuok, iškart įgriauk ir pribaig. Nu, tokiam svoriu aš taip įsivaizduoju, vienas smūgis čia nais drąsiai gali. Jo, gali ir pasižaisti. Geriausia, vis tiek, MMA ir toks sportas turi visų būti universalus. Jeigu bus neuniversalus, kažkur silpnesnis, priešininkas tuo pasinaudos. Tai stengiuosi, vis tiek, aš daug kas sako, aš nežiūriu priešininko kovų, bet čia aš nemanau, kad tai yra geras dalykas. Vis tiek turi pasižiūrėti, tu turi įsivaizduoti, kaip tu jį veiksi. Tai jo, čia. Man atrodo, Fiodorė Milinko buvo kažkada interviu su juo, sako, aš nežiūriu savo priešininką, aš nelabai iš tikrųjų tikiu, turbūt, gal tu pats nežiūri, bet tavo treneris tikrai žiūri, ruošia, nu čia nebemėgėjus sportas, kad tu, aš galiu kovoti prieš bet ką, nesirinkti ir nesvarbu koks stilius, nu, tu vis tiek turi stebėti, nes taip ir vyksta tas pasirašymas. Niekas nesutinka, kad ir aukščiausio lygio kovotojas nesutinka kovoti su
savo priešininkų lygus dviem savaitėm į kovos. Nesuruošiasi ne... pažinti įniko, jis įsitikėjo. Taip. Čia kažkada buvo Johnui Bonesui. Jo, su Stoninu jis atsisakė. Kažkas atkrito, aš kart pasiūlė kitą, nu ne, sako. Kad jis ir tam turėjo stovyklą gan ilgą prieš tą žmogų, bet prieš kitą vis tiek nekovos. Negali taip. Klausyk, kodėl MMA, kaip MMA, MMA Lietuvoje iš vis, kaip išsivystė, išsivystosi ir iki šiol sparčiai, nesparčiai. Nes visi kalba apie boksą, visi kalba, nes tai olimpinis sportas, visi kalba apie kickboksą, tailandietiškas boksas, bet MMA Lietuvoje iki šiol ne, yra kažkoks toks undergroundas. Na, kiek iš, aš kiek iš mano pusės, kiek aš esu girdėjęs, tai yra apie MMA dabar gan nemažai šneka, nes ta pasaulyje globalinė įtaka. Tas Magregoras, visi kiti, žinai, tas visi reitingai sparčiai kyla. Galima tai pastebėti iš honoraro vien, kiek ten gaudo prieš 4-5 metus UFC kovotojai. Tai jokingas kainas, dabar jau ir milijonais ir dirba ir panašiai. Nu, bet vis tiek Lietuva, vis tiek daugiau būdavo gal Muay Thai, kickboksas kažkaip, tai daugiau tokie smūgiuotojai. Nežinau, dėl ko čia taip, turbūt gal, kad neturėjo stiprių imtynikų. Arba tiesiog efektingesnis kovos stilius žmonėms tiek dauguma. Lietuvos, mano auditorijos, vis tiek nėra jie labai daug, nu, didžioji dalis iš Prusė. Ta prasme, kaip sakant, ta bendruomenė, kaip kovų stebėtojai. Tai jiem patinka efektingų nokautų, jiem reikia, kraujo. Tai turbūt dėl to žmonėm ir siūlo tą. Ta prasme, visi, kas rengia kovas, tarkim, ir Siemens Arena, kaip būna, žinau, vis tiek daugiau. Ką vienas kovotai, tai reiškia. Bet palyginus, kiek kraujo gali būti aštunkampėje ir kiek ringė. Jo. Tai turbūt, nu, iš tikrųjų, realiai Lietuva neturėjo tokių remiai kovotojų labai gerų, kad būtų taip populiaru. Nu, kaip visą reikia, ne? Vienos žvaigždės, tas pats Magregoras dabar Airija, visas pasaulis dabar. Kaip ronda buvo... Ta prasme, jo, kad čia nais, dauguma mato, kad čia Lietuvoje, žinai, iškelti, čia Lietuvoje nėra sunku padaryti žvaigždę. Truputį žiniasklaido, žinai, truputį kažką ten vieną kitą pergalę ir galėjau šnekėti, bet mes lyginam, kas pajėgus pasikalt pasaulį. Bent jau Europoje. Ja, bent jau Europoje, tai to nebuvo, nes iš tikrųjų, MMA, nu nebuvo, aš manau, kad toks imtynių bazės pas nieko nebuvo stiprios. Kodėl, kad nes, imtynės? Nes dėl to, kad, pavyzdžiui, visi stipriausiai veikiai kovotojai MMA yra imtynininkai, iš imtynių bazės atėjo. Pažiūrėk, UFC kiek čempionų imtynių. Nes Amerikai labai stipri ta imtynių bazė. Jie tenais tas, netgi ne, all, pamiršau, aš kaip ten vadinasi, folkstyle'as, man atrodo, imtynių. Netgi tik Amerikai vyksta tos varžybos. Folkstyle, kur tenais toksai mišinys laisvųjų imtynių su papildomais tenais veiksmais. Tai va, ten nuo mažens vaikai tenais ruošiasi. Ir išeina stiprūs imtynininkai, išmoksta kovot, smūgiuot. Bet daugelis sako, kad imtynininkai psichologiškai patys stipriausi. Na, nemanau, aš galvoju, kad čia priklauso nuo pačio žmogaus. Nes ten neva pati kova, žinai, vyksta. Nu, smūgiuojate, aš esu blokėjęs. Maždaug planuoji tas, žinai, šakma. Bet imtyniaujant, nema, kaip žinai, paaiškinti. Nu, tarsi tos varžytinės pastovi vyksta. Kažkur prispausta. Nu, jo. Smūgiuot kaip? Nu jo, ir kaip čia dabar jis reiškus. Imtynininkai, matai, jie nebijo tos artimos kovos. Pavyzdžiui, smūgiuojant, nu vis tiek, tarkim, smūgiai eina, tu užsidengi, gali kažkiek išeiti iš to, tave kaip atakuoja, pabėgti nuo to pavojaus. Kažkiek tai įsaugia vietą. O jeigu tave imtynininkas pagaus, jis tavo rankas užsuks ir tu jau niekur nepasidėsi. Tavo rankas suvystytos ir tave muša. Tu tiesiog neturėsi escape plano, kaip sakėt, jeigu tu bus prasimtininkas. Tai prašiausia situacija, ne, kada ant viršaus, kada full mountas, kada ant viršaus. Jo, full mountas dar vis tiek, gali kažkiek gintis, bet jo, tenais jau nepavydėtina situacija, bet būna, kaip tave prispaudžia prie narvo sienos, vieną ranką prispaudžia, tarkim, galvą, o kitą ranką apkabina ir kitą ranką skabina. Nu, tu visiškai esi... Tada visiškai. Jo, arba būna, kaip iš viršaus, ne, tu irgi, žinai, tu, kaip domiesi MMA, tu priešininkas guli ant nugaros, tu vieną koją paimi tarp kojų, o kitą ranką tarp galvos ir rankos. Na, ir viskas, ir galva tavo lieka. Nu, ir prasideda mušimas. Ir iš tikrųjų, jeigu didesniam svoriu, tai jeigu dar pavargus, dar sunkiam svoriu, ne, kai turi daugiau jėgų,
Tai ir tas mauntas sunku išlaikyti. Ant kiek sunku iš tikrųjų išlaikyti ant viršaus savo oponentą? Jeigu tai jau yra įpusėjus kova ir jau kaip nebeturi kažkas vieni ir kiti jėgų, tada žymiai lengviau. Bet, pavyzdžiui, vat, mano svorį, aš žinau, kad ir praeitoj kovoju, aš atsėdu ant mauntą, netgi ten po pusės, vos ne minutės. Ir jis tiesiog vertėsi, nes sunkiam svorį daugiau žymiai žmonės turi sprogstamos jėgos. Labai sunku įsilaikyti. Nu, aš iš kart, jis apsivertė, aš iš kart net nulipau. Nu, specialiai, net nesistengiau kažko išlaikyti, gai išlaikyti. O tam, tas, kuris iš apačios, labai slegia tas svoris oponento? Tam apatiniam žmogui? Jo, kad tai išlaikyti arba, kaip pavyzdžiui, būna prispaudžia prie narvo krašto. Uh-huh. Sakoma, kad tą svorį laikyti, jeigu ypač užsikabinės. Sako, labai aina. Jo, sunku, žinoma. Bet aišku, pradžioj kovos niekam nėra. Sako, pirmą minutę, antrą, trečią, viskas prasideda vėliau. Kaip sakant, trečiam raunde, ketvirtam jau sunku užstovėti. Tai ką kalbėti apie svorį, jeigu ant tavęs dar užsisėdė. Tu profesionalise kovose kelintame maksimum raunde esi buvęs? Visus kol kas pirmam raunde. Pirmam raunde, tai aš irgi galvoju. Kokia taip buvo sunkiausia tavo kova? Kiek pasavė dabar? Šešios kovos? Jo, šešios kovos. Sunkiausia kova? Turbūt toje, kurie ilgiausiai užtrukau. Nes nu, viena buvo toks irgi. Su vokiečiu kovojau. Ir galvojau dar, gal pasistovėsiu, pasmugiuosi, nes mačiau, kad jis neipatingai toks geras smugiuotas. Bet jis mane agresyviai puolė, prispaudė prie senelės. Nu, iš tikrųjų, aš gerai jaučiuosi imtynėse. Galvojau, nu, čia gal tavo klaida dar bus. Tai va, tada aš užėjau už nugaros, jį numečiau ir dar numečiau tokio, kaip sakant, įdomų metimą padariau. Aš pats specialiai taip nedariau, bet iš šono gavosi kaip rock bottom vadinasi. Iš amerikietiškų imtynininkas, rockas, žinot? Jo. Kaip Dwayne Johnson's. Dwayne. Ir jo firminis būdavo metimas rock bottom ir aš tokį numečiau, Alfredas pamatė su savo kolega. Ir jie nusintė tą vaizdelį, laida buvo, kur Buzz Rutinas sesdavo. Jo. Ir per ten parodė, jo, ten mačiau, jau kaip ir vieną didžiausių. Ir Buzz Rutinas komentavo mano ko. Ir taip keista žiūrėti. Ir jis, rock bottom, žinai, taip numetu. Net pats juokiausi, žiūrėdamas iš šono, kai aš taip padariau. Jo, ir tada aš išlipau, kažkiek buvo vyko partrikova. Ir aš bandžiau peundinti, bet iš tikrųjų labai lengva stebėti per teliką kovose, kaip atrodo, mušk ir atrodo, pats kaip aš duočiau tenais, ne. Bet iš tikrųjų sunku, nes tas priešininkas bando įsisukti, tu bandai laikyti, bandai trenkti, jis prisispaudžia, tave bando verst ir tu balansuodamas ir nesutrenki per tą minutę nei vieną smūgį. Šiaip reikia daug dirbti, labai daug jaust ir man dar buvo tas pirmesnės kovas ir aš taip noriu trenkti ir mane jau į vieną pusę, aš jau taip vėl atgaunu lygsvarą, aš jau jį prispaudžiu trenkti ir jis mane į kitą pusę, nes irgi toksai gan gerai sudėtas buvo priešininkas. Tai va, jeigu silpnesnis, tai jo, ten jį prispaudė, jis labai daug nejo darbą, jeigu, kaip sakau, smugiuotai, jie daugiau susigūžt, labai bijo net išeit, o jau stipresnis žmonės, jie stojasi, jau sunku nulaikyti. Tai aš tada pagavau ranką ir jau toks kimūra laužimas. Ir tada aš tą kimūrą laužiau, jis toksai, turbūt irgi nebuvo žmogus lankstus, toks, dar kaip sakant, pirmas raundas, daug jėgų, nelankstus, ir aš jam išlaužiu ranką ir, nu, galvoju, jau čia kelių sekundžių klausimą, kada pasiduos. Aš laužiu, o jis nepasiduoda. Ir aš 40 sekundžių jam ranką tą laužiu. Nu, kol pavargo raumenis, kol pavargo sauskislės. Jau net pats, taip kažkaip tai jau truputį net atleidau. Ir dar, op, išėjau ir tai aš visus svorius žiūrėjau ir tada jau pasidavė. Bet atrodo, per treniruotis paėmė, truputį išsukėjau, atrodo ir pasiduoja žmogus. O kovoju, visai kitaip. Visai kitaip, nes ir atrodo, kad ir žmogui daug kartų į galvą pataikė ir atrodo, jis tuoj turi kris ir jis nekrenta. Tai labai reikia apskaičiuoti. Kokios emocijos, vat, pavyzdžiui, prieš išeinant ir jau išėjus į aštunkampį, kada jau uždaro, nu, į tą namą. Mhm. Kokios emocijos? Ar iš vis jokių beveik emocijų nėra? Vat prieš išeinant, bijai, toks stresas kažkoks, ar lauki, kad greičiau pasibaigtų? Jo, nu, čia yra tokie gal keli etapai, kai sužinai savo priešininką, tada jau
smalsumus įsijungia, kaip jis, kaip atrodo, kaip kovoja. Pasižiūri, tada jo, būna kažkiek jaudulio, žinai, adrenalino, galvoja jau, lieka 2 mėnesiai ir rašiesi, bet stengiasi labai daug negalvoti, nedegti, nes, pavyzdžiui, žmonės, jeigu labai dega, galvoja, vos ne, kiekvieną dieną galvoja, kaip jis į, vos ne, kaip narve liksis, nu, čia negerai, geriausiai galvoja tą pačią dieną, jeigu galvoja, strateguoja taip tą pačią dieną, tiesiog treniruotis ir negalvoti reikia. O tu besiruošiant, galvoji, kaip būtent jį nugalėsi? Taip, tai aš... Yra ta agresija tokia? Taip, tai aš stengiuosi iki pasiruošimo metu koncentruotis į treniruotis. Kuo daugiau treniruojasi, kuo daugiau įsikrauni, tuo mažiau apie tai galvoji. Tada jau lieka man kelias dienas, tada jau koncentruojasi psichologiškai. Ir man labai padeda, kad aš jau mintyse jį nugaliu, jau tą priešinką nugaliu, įsivaizduoju, ką jis galėtų daryti, kaip aš apsiginčiau, daug variantų, aš jį nugaliu ir viskas, dedu tašką, ar stengiasi daugiau nebegalvoti, aš jau jį nugalėjau ir tada jau laukiu kovos. Čia dažnai tokia mintis, tokios mintis būna, kada kažko nedarai, nu, nieko nedarai, pavyzdžiui, prieš užmiegant turbūt, ne? Seniau būdavo daugiau, seniau gal būdavo, aš dar toksai jau kaip jau toks nebejaunuolis, tarsi, jau, aš galvoju, jau amžim toksai jau subrendęs labiau, tai aš jau stengiuosi taip, daug, taip labai nebesigilinti, daugiau, kad jaunimui būna, kaip jau iki 18 metų, tai ten sakydo, paskaito draugai, kad ir visą naktį nemiega žmonės. Aš dabar kai jau tų daug varžybų, ir aš dar tuose ugnikėsiuose dalyvaudavau, ten irgi daug tų varžybų. Iš tikrųjų, iš pradžių jo būdavo labai parindavusi, nes ta atsakomybė irgi kyla, krenta ir kaip ten man pasiekti klaidų nepridaryti. Ir dabar, kuo daugiau varžybų, tuo esi pakainesnis. Tai va, ir sakau, svarbiausia, tu jau mintysi nugalį ir tada jau stengiasi nebesiparinti. O kada jau teipuoja, kada jau pirštinės uždeda, kada jau žinai, kad ten buvo 10-20 minučių? Kažkaip tada jau būni, jau viską pergalvęs, atgalvojęs. Ramus. Jo. Sakau, kol tu dary, bandai nugalėti gal mintysę, tol dar kažkiek tai, žinai, tų parkių, kažko, žinai, yra gal tas, bet jau kovos dieną jau vis tiek daug jos apmastęs, jau jį nugalėjęs ir eini. Narva, žiūri priešinkų į akis, bandai kažkaip... Aš kažkaip tai nežiūriu, nežinau. Aš to taip žvilgteliu, žiūriu kaip jis, bet aš niekad neleidžiu kaip Vanderlei Silva, kuris ten degino savo priešininką. Aš kažkaip tai, aš daugiau tokio Fiodorą Milnenką stilius. Nu, toksai savo susikaupęs ir eini ir darai savo darbą. Ir viskas. Nu, aš nesitengiu priešininko paveikti savo, kaip sakant, agresyviais kažkokiais kūno veiksmais arba kažkokiu žvilgsniu sudegint. Nu, čia yra daug kas sako, kaip Nikas ir Neitas Diaz, žinai, kurie tenais šeria, kaip sakant, ir žodžiais, ir gestais savo priešininkus, sako, ten per vieną tarybų sakė, tipo, kodėl aš turiu būti su savo priešininku malonus, jeigu jis kitą dieną norvedais norės mane užmušti. Bet aš vis tiek galvoju, kad čia yra sportas, visi mes ruošiamės, parinimės, tam nusteikinėjom, tam kovojom. Nu ir nėra tikslo čia jo nekesti ir kažkaip tai, žinai, išreikšta nepykantą. Čia yra sportas, čia yra ne gatvės muštynės prie baro kažkokios. Čia yra sportas, dėl ko, kur žmonės dirba tam ir dirba savo darbą tiesiog. Gerbi kiekvieną savo oponentą? Taip. Žiūrėk, nu pavyzdžiui, kova įvyko, o pirmas sustabdo referį ir tu supranti, kad nugalėjai. Toks atsipūtimas ar laimė? Taip, atrodo, jo, žinoma, žinai, tu rašiais, taip atrodo palengvėjimas toks, bet ir labai daug gerų emocijų, žinoma, susideda, net sunku paaiškinti. Bet nevaldai emocijų, ne? Aš kol kas valdau, aš nešoku, o, tenais, aišku, bet jeigu būtų, jeigu, nes kaip būna, jeigu greitai, tarkim, laimė, ne, arba taip, kažkaip tai nežinau, jeigu būtų, vat, sunki gal kažkokia kova, gal būtų daugiau, arba dėl kažkokio diržo su labai kokiu tituluotu priešininku, žinai, kada jau tenais jau būtų labai. Dabar kol kas aš taip gan santūriai. Ką labiausiai bijai nuvilti? Save, trenerį, žmoną, draugus, artimuosius? Turbūt labiausiai save, nežinau, nes, nu, aišku, žinoma, patinka, kad žmonės palaiko, žinai, stengiasi jų nenuvilti, bet iš tikrųjų tu jos tam kartai nuvilgsi ir viskas, žinai, o tu su savim gyvensi lygiusi gyvenimą, žinai, tai vat
savo kažkaip didžiausia atsakomybė, savo svajonėm, vis tiek tu svajoji, tu galvoji, kaip būtų. Bet aišku, čia sportas toks dalykas, tu negali visą savo gyvenimą statyti ant sporto. Nes vieną dieną tu esi stiprus, kitą dieną gausi kažkokią traumą stipresnę, bus pertrauka, gal paskui ir nebesugrįžti tokios stiprios formos, kaip buvai prieš tą traumą. Nu, bet kol kas viskas gerai. Stengiasi vis tiek įsiklausyti savo kūną. Ar jisai daugiau pavargęs, jau tada jau taip sunkiai nedarai treniruotės. Biškį geriau ties, paspaudė, žinai. Labai reikia labai save stebėti. Irgi kaip gal būčiau jaunesnis, gal ir plėšyčiaus labiau. Bet dabar plėšausi tiek, kiek galiu. Bet iš tikrųjų galiu gan didelį krūvį pakelt, todėl ir nestabdau. Tau 27 nėrė. 8. 8. Pats kasas, aš manau, dar keli metai pačio tokį įkvėpį. Tai aš manau, pavyzdžiui, mano svorį, tai didesnis amžiaus cenzas būna. Tai va, tai aš galvoju, kad mano svorį kaip tik nuo 28 iki 34 pats pikas būna. Pikas, jeigu tu netraumuotas ir jeigu tau viskas gerai. Nes, pavyzdžiui, dabar žiūrėkit Romero, kiek metų jis dėl čempiono diržo, jis kovo, tai jam bei 40 turbūt. Jo. Bei 40. Tai va, jeigu pas tave yra, vis tiek, manau, geresnis, geras imtynės, sprokstama gera, tu gali dar pasikalt. Jeigu tu, gal pas tave, kaip smūgiuotojų, gal daugiau reakcija kažkokia, greitis, tai gal sensant biškį tas viskas. Ir kiek kartų tu būt buvai pramuštas, ne? Nes mes iš tikrųjų kiek matėm, pavyzdžiui, tam pačiam UFC. Kartą pramušė? Nu dar. Antrą kartą jau pramušė, koks gyvus nokautas, tai jau nebegimėjau. Jo, nuo nokautų skaičiaus jo galva mažiau laiko. Aš visada žinok, ir visą transliaciją visada klausimą, nes aš visada sakau, pasižiūrėkite į Dos Santos. Koks jisai buvo prieš paskutinės kovas su Velaskis? Galva laikė, nu jinai iki šio laiko, bet čia jau miškos paslaugą padaro. Tai taip, taip. Jisai neįsijungė, bet tiek smūgių suvalgo. Bet Dos Santos jo, bet jį dar laiko, pažiūrėkime jo vėrėmą. Nelaiko jau. Jau visiškai, pažiūrėkime Arlovskį. Visiškai. Aš jau, kaip jis išėjo, nu viskas, aš taip tik laukiau vieną smūgį. Jam net konkretaus smūgio nervaus net nepadai, neatsimnu kažkur. Bet aišku, sunkiam svorį ir čia, ir jau galva, jau sukasi, jau čia nebūt, bet vis tiek. Jau kaip Arlovskį, overėjimui, visiškai. Tada pažiūrėkime į, žinai dar kokią tavo taktiką kovoje. Nes, tarkim, Vanderlei Silva, kurio taktika in your face. Tai irgi, kaip ten kažkas sako, pats baisiausias 30 kiek metų? Dabar man atrodo, kiam jau bus tikrai. Ne, man atrodo, 30 kokie 7 gal. Sakai, nes jie nekovojo nuo 12 ar 13 metų jiems. Nu, bet jiems buvo dar 35 gal. Tai sako, pats baisiausiai atrodys 35 metų vyras. Nu, toks randas ant rando, jau atrodo jiems kiam 5, o ne 3-5. Nu, visiškai. Kiek jisai praleido smūgį? Bet jisai buvo ir jungtas. Bet kiek jisai praleidė? Ir jungtas, ir jis, matai, čia jau old school'as, čia pradėjo kaltis be pirštinių. Ten jis, kur po kelias kovas per vakarą turėdavo. Ten už 30 dolerių. Tai jo, jisai... Šogan. Jo, Šoganas, tas pats iš mūsų Vovčenčinas. Čia aš vat nesenai žiūrėjau, kur per vakarą. Atrodo be pirštinių. Kalis irgi nėra svorio limito, jis tada svėrė be 90. Apie 90 kg, kalis su 103, 100 kg, jam buvo 22 gal metai. Tai per vakarą 3 sunkios svoris sugebėjo iškirsti. Pas jį buvo, iškirsti. Bet jis ir mažiukas, o tenais buvo tokie miškinai, jau ir sugeba žmonės. Jo. Atrodo baisu. Jo. Klausyk, jeigu tau pasakytų, nu, išpildysim tavo svajonį kovą. Su ko norėčiau susikauti, ja, su ko. Sunku pasakyti. Iš tikrųjų norėčiau su, nežinau, ar išskirčiau vieną žmogų, bet su bet kuria tokia savo, tuo čempionu, kaip sakant, kurie dabartiniai yra, kurie MMA vien iš legendų yra. Nu, tarkim, su tuo pačiu Jonesu, su tuo pačiu Bispingu. Ne? Nu jo. Nu su tikrai geriausiais, žinoma, su geriausiais.
nori sikovoti. Čia būtų kažkas tokio, žinai. Aišku, gal ne dabar, bet savo laiku. Klausyk, šį šeštadienį Fiodoras. Jo. Galvoju. Aš galvoju, kad Fiodoras, nu vis tiek, paimkim taip, Mitrionė, nes jinai kovojo aukščiausiam lygiai. Turėjo tikrai stiprių oponentų, ne, UFC nes jinai kovojo, Bellatorė su tikrai gerais, o Fiodoras kada jis kovojo aukštam lygiai? Labai senai. Su Top kada jis kovojo? Jo. Paskutinį prieš... kartą Strike Force su Hendersonu? Jo. Nu, po to visi nu? Jo. Ir jis jau nemanau, kad sugrįš į tą Olimpą ir aš galvoju, kad pralaimės. Jeigu Fabio Maldonado, kuris UFC nuo visų gavo ir jį išmetė, ir kuris sveria apie 100 kg, o Fiodoras apie 106 berods, 105. Mhm. Ir Fabio Maldonado faktiškai nukirto. Būtų taip. Kiti teisėjai sustabdę kovą. Ten reikėjo stabdę, pirmam raunde, nes Fiodoras plaukė visiškai. Tada jis, jo, įsičiūkina, kaip sakant, tada antram, trečiam raunde. Nu, jo, antram, trečiam raunde jis 10-9 tipo vedė. Ir mažų mažiausiai lygiosios arba, nes gerai. 10-8 tikrai. 10-8, 90-90 aš galvočiau, jo. Nu, labai maža persvara tuos du raundus kitus gal Fiodorą atiduotume. Žinai, kada kalba apie Maldonado, jisai sako, jisai ten vis pralaimėdavo UFC, bet jisai kietas boksininkas. Jo, kietas. Ir jo galva tai išvis, aš nežinau, iš ko jo galva padaryta. Ką su juo tik neišdarinėjo? Tarsi, Gloveris, ką su juo neišdarinėjo? Mm. Nejungė. Rampage, nejungė. Be šansų neišdarinėjo. Galvelę gerą turi. Ir Fiodoras, matai, jisai, vis tiek prasi, Fiodoras yra, nėra techniškas boksininkas. Jis, jis meto overhandus, turi sprokstamos. Ir žiūrėk, jis mėtė overhandus, Fabio tik tai akliniai įsidengė ir laukė, ir laukė. Laukė, išmėtė, pats kelti kontratakų ir jau Fiodoras plaukė. O Mitrionas turi čionais bombikę. A, Mitrionas, jis man pats atrodo rimtinių bazė, man atrodo, Maldonado, gan jisai priesnė ir jis toksai fiziškai, manau, didesnis. Konkrečiai. Ir didesnis. Man atrodo, jo, jis apie 110 kokius svers, manau, ne? To Fiodoras buvo sunkesnis ir jau pradumėjo. Tai tas pats atvejis kaip prie Hendo pralaimėjo Fiodorą. Prieš tai jisai pralaimėjo gerai Verdumai ir Bigfootilui, ne? Jie buvo jaunesni kažkiek, tipo sunkesni, čia Fiodoras vargšas, čia jam taip gavosi, dėl to, žinai, bla bla bla. Davė senesnį, lengvesnį Hendą ir išjungė Hendą, pirmas žmogus, kuris prijungė Fiodorą. Aš žinau tą kovą ir tą momentą, kaip krito Hendersonas, kaip jisai bandė damušti, bet kaip jisai išsprūdo, aš žiūrėjau gal 30 kartų. Tai čia, supras, kaip jisai... tai čia elementarios imtynės, imtynė technikais, hop, nusimėtė tokią kaip ir... Čia labai ir paprasta, jeigu tu visiminėtum mintinim, tai suprastum. Ir, bet koks yra... Plaukės buvo. Jo, bet... Čia paplaukės. Čia, kai žmogus kovoja 20 metų kaip Hendo, aš negarantuoju, kad jis atsimena tenais kažką. Nes kai jis kovoja su Šogunu pirmą kovą, kai jo ten žiauriai gerą kovą matėta, tai po antro raundo Hendo sakė, aš nebeatsiminiau nieko. Nu. Tai yra jau automatika, vienu žodžiu, tai vis tiek. Tiek metų esi atkovojęs, tai įsijungė autopilotas vos ne. Ir aš, kai buvo Vokietijoje, mes tenais buvo, spažinom toksai vienos merginos treneris, jisai dirbo pas Hendo treneriu. Kickboxingo, man atrodo, tenais USA. Ir pasakau, kad Hendo iš tikrųjų labai geras įsimtynikas yra. Ir, pavyzdžiui, jo boksas sako, nu, nėra boksas. Labai daug kas atboksuoja, bet pas jį sako dešinė. Nu, jis va taip pasakė, kad jisai jos nekontroliuoja, sako, jis nejaučia. Jis yra per sparingus, atjungęs kelis vyrukus, vienam žandikulį sulaužęs, bet jis savo nepiktybinis, jis sako, jis duoda ir lūšta žmonės. Sako, jis nepiktybinis, jis nekontroliuoja savo dešinės. Bet jis laiko kaip puškė, Jo. Nekontroliuoja savo dešinės, grinai. Ir jisai yra iš tikrųjų rimtynikas geras, nes sakė irgi kažkada, kažkur ten jiu-jitsu. Treneriukas kažkoks labai geras, jau da diržą, žinai, ten turbūt kažką susiginčino, nu davai, sako, užlauš mane Hendo. Ir Hendo darė su jo, ką norėjo, žemės. Nu, wrestling, tiesiog gynyba ir kontrolė. Labai yra svarbu tas MMA wrestlingas dabar pagrindė, žinai, gynyba, kontrolė. Aišku, vis... Ką nori? Gynyba, kontrolė.
Yra dabar visi jo didrižai, ne? Jiu-jitsu jau sunku kažką ten užlaužti. Jo, būna, žinai, jau tenais jau, kaip sakant, labai aukšto lygio, kaip Maja, žinai, tenais. Jo. Bet vis tiek, dabar eina, taip, tave užlauž tada, kada tu pavargsti. Yra fizo, wrestlingas, eina kova, kada priešininkas, jeigu labiau pavargęs, tada jau yra proga jį užlaužti. Tai va, o taip eina. O Nurmagomedovas, kaip sakant, kaip McGregoras fenomenalus smūgiuotojas, taip Nurmagomedovas fenomenalus imtynininkas. Ir dabar bus labai įdomi būtų kova. Nu, žinok, aš nežinau, kaip jisai su Fergusonas su kovos. Fergusonas irgi geras, bet... Dvynios kovos, nu. Iš eilės laimėtas. O kiek Nurmagomedovą laimėtų iš eilės? Man atrodo irgi aš... 24. Ai, nu taip. Jo, bet tai bus įdomu, tenais tose divizijose tikrai bus ką pažiūrėti. Tai va, bet tai iš tikrųjų paskutinė Nurmagomedovo kova buvo prieš ką tenais? Michael Johnson. Bet jis jau keletą tokių praleido. Jisai praleido, jisai plaukė. O Johnsonas neturi. Jo, bet jeigu McGregorą praleistų tokių, tai irgi sunku. Bet aišku, jisai... McGregoras neturi jungiamas smūgį. Nu, išjungi jisai alpą, nu ten, manau, nu, tik preciziškai tikslus smūgis. Nu, bet kur? Tas gal, kaip ten sako, gal neturi tokio power punch'ą, taip. Bet jisai smūgioja tiksliai ten, kur reikia, dėl to žmonės ir krenta, žinai. Čia labai irgi sunku pasakyti, bet būtų labai tikrai įdomi kova. Tikiuosi jie su kovos, žinai. Klausyk pats, kada treniruojasi, kam didžiausia dėmesį skiri? Fizo, imtynėms, smūgiavimo technikai. Viskam, visiškai viskam. Tu, jeigu rašiesi aukščiausią lygį, ne vienos tavo pusės nėra, negali būti silpnos. Aišku, tau neužtenka tiek laiko, nes, suvaizduoji, jeigu tu boksą treniruojasi, arba kickboksą, tu smūgiavimo turi kiek dienų ir kiek treniruoši per savaitę. 4-5? Faktiškai visas beig treniruotės, aišku, ten jis jie turi ir fizo, viską, žinai, bet man reikia vieną treniruoti imtynės, tada smūgiavimas, tada MMA wrestlingas, tada, nu, faktiškai labai sunku, nu, tu negali per trumpą laiką ištobulėti, žinai, labai aukštą lygį pasiekti, dėl to. MMA kas yra? Tai yra absoliučiai viskas. Galim sakyti, tai yra gatvės muštynės, tik tai su tam tikrom taisyklėm. Absoliučiai viskas, jo. Kaip vyksta treniruotės? Smūgiavimo technika yra atskiras treneris? Jo, jeigu aukščiausiam lygiu, tai būna. Netgi kai kurie žmonės yra atskiras salės važinėjo smūgiuot. Labai individualiai, kaip kokias paskaika sąlygos yra, žinoma. Mes tai treniruojamės viską pas mus šenais. Taip. Ir wrestlingą, ir smūgiavimą. Du treneriai yra Artemijus Tinkovas ir Alfredas Lifšėsas, žinoma. Taip. Vienas yra head coach, kuris iš vis tau stato visą strategiją, kuris su tavim važiuoja kovas, a ne, ten sekunduoja ir taip toliau. Uh-huh. Tai čia būtų Alfredas. Dabar jau. Jiu-jitsu treniruojas? Greplingas daugiau pas mane pas Artemijų yra. Nes Artemijus tikrai geras imtynininkas. Ir pas Alfredą smūgiavimas ir MMA wrestlingas. Ir fizo, visa kita. Šiuo metu dabar, kaip profesionaliai pradėjom treniruotis, tai pas Alfredą ir teismą svarom. Pas Artemijų vakarais nueinu. Dvi treniruotis per dieną. Jo, visą laiką. Ir fizo. Turi neprarasti jėgos. Dabar, žinoma, aš seniau kaip visus savo pratimus adaptavau MMA. Daugiau sprogstamos jėgos ištvermė turi dominuoti. Jėgos turi neprarasti. Tai va, seniau kaip būdavo per savaitę stengiasi padaryti vieną raumenų grupę, ne? Tai dabar raumenų grupė į 2 savaitės vieną kartą, į pusantros. Tiek, kad nenukristų jėga, aš stengiuosi taip, žinai. Aš neturiu kažkokių specialistų, stengiuosi pats dabar. Pats galvoju, pats dėlioju ir jau pabiškiu, o taip susidėliau, kad raumenys nėra užsikausti, nėra jie kuo mažiau kieti ir kad nedingtųsi jėga. Nes jeigu tu daug raumenys, nu, čelnėse, ne, bei kiekvieną dieną jie kietėja. Ranka, medinį, kaustais. Porą raundų ir... Jo, tu turi būt atsipalaidavęs, raumenys neįsitempia, bet ir neprarasti jėgos, nes, pavyzdžiui, tu gali jo, kaip tenais boksė, kiek boksė iš vis, bei kačelkos nereikia tokių, bet jų nieks negriauna ir nieks nelaiko ant žemės prispaudęs. Tu turi keltis, tu turi labai vat, svarbu kojos nugarą MMA, nes... Pakelta, ne? Jo, atsikelt, atsistot, nes daug kas
kaip aš pašniuku, tarkim, su mus, kaip mes paringuojamas, daug kam, pavyzdžiui, kojas pirmas, sako, at kojas pavarksta ir negali stotis. Aš kojų nuorgio, kad manis būtų iškaldi, niekad nesujautęs. Nes aš dar tos gaistriniai ten mano susidė, tos treniruotės, kur kojas labai dirba. Tai va, tai man kojas nugara, tai be priekaištų šiuo atveju, žinai, dirba. Tai dėl to man lengviau turbūt ir atsistuoti ir atsilaikyti ant kojų. Teoriškai turi būti kaip universalus karys. Jo. Jeigu tu esi, žinoma, jeigu tu esi labai geras, smūgiuotas, tarkim, McGregoras, jis aišku visur dirba, bet jis labai dabar pastaruoju metu dirba tą takedown defense, žinai. Jeigu nori būti geras smūgiuotas ir visus mušt, tai tavęs turi nepavirus ant žemės, tai tu žiauriai pasiruošti, tu žiauriai dirbti, kad tavęs nepavirus ant žemės. Nes nuo imtynių lygio priklauso, kur kova vyks. Jeigu silpnas imtynių lygis tavo, tai tu priešinko nenusiversi. Ir jis tau diktuos taisyklės. Arba tave vers, arba tave kumšiuos. Žinai, tai vat. Ne, bet čionais pastoji užsidengęs, turi nepraleist. Ir dar turi nepraleist pro kojas, kad... Nu, tai yra visą savo techniką, žinai. Ten tas man freslingas, smūgiai, iškart praėjimas. Tu smūgiuoji, žmogus pakeli rankas dengtis, tu iškart jo. Bet irgi, tas lygis nestovi. Dabar pažiūrėjau labai daug jau... šių dienų kovose labai daug kas atidirbinėja kelio smūgį, kada eina į kojas. Tai buvo tam ir Cyborgui suskaldė keukalį. Atsimenas. Žiaurus tenais. Žiaurus. Tada buvo, kai kovojo Latifi su šituo Beideriu. Taip. Irgi, op, keliukas. Tš. Bet čia labai aukštam. Taip, kad sureaguotum. Čia na, aukštam lygį labai daug dirbi. Tai bet iš kelio dažniausiai irgi, vienas smūgis ir krenta. Jo, jeigu pagauni. Labai gerai užtaikyti, nes eina savo. Latifi, bet tai žinu. O Latifis iš tikrųjų, pavyzdžiui, žiauri daug jėgos, toksai, jo, žiauri daug jėgos. Aš mačiau video, jis šiaip sakė, traukė be 2.8, bet ir video, kuris 230 kartų atkelė. Taip, taip, bet pakelė, paleidžia. Pakelė, paleidžia, sekundę pertrauką pakelė. 30 kartų. Bet matai, toks jo sudėjimas, kaip žmogus demokrato. Vienur, 1,78 m ir sveriais apie 100, apie 100. Nu, tu raumenys trumpi, žinai, tokie. Tai va, tai. Klausyk, apie ugniagesius. Kaip sekasi, kada paskutinį, kada sekantį kartą kažkur dalyvausi ir ar dalyvausi? Nu, apie ugniagesius, ką aš čia galėčiau pasakyti. Nu kaip, dabar mūsų sezonas baigėsi. Prasidės naujas. Baigėsi praeitais metais. Jo. Tai, nu, mes užpernai labai gerai pavarėm, aš gitu buvau Europos čempionu. Daug varžybų laimėjom. Šiais, praeitą sezoną, šiaip irgi buvo toks bairis. Visas varžybas, kuris važiavom, visas laimėjau individualiai. Visur. Ir tenais vis tiek daugumą visi stipriausi sportingai iš Europos suvažiuoja. Tai 4 iš eilės varžybas laimėjau. Ir 5 buvo Europos čempionatas ir finale pralašiau 2 vietą paėmiau. Bet buvo taip, kad gaunasi, kad iš vakaro būna varžybos ir kita ir kvalifikacija, ten iš ten 300 dalyvių, ten kiek 100 kažkur laikų, ar tenais 70 dalyvių, patenka į Europos čempionatą, kuris vyksta kitą dieną. Tai iš vakaro laimėjau ir kitą dieną laimėjau. Tai sekundės reikalas, ane? Jo, bet tai, bet aš neįsivaizduoju, ten toks yra juodasis arkliukas, lenkų ugniagesys, bet aš nesuprantu, iš kur pasi, kaip sakant, žinai tokia savybė žmogaus. Pavyzdžiui, tu turi savo greitį ir atbėgę, ne? O jis su kuo bėgs, su bet kuo bėgs, bet vis tiek tą žmogų sugeba atlenkti ant galą. Kad ir su pačiu geriausiu, bet vis tiek jis ant galą jį aplenks. Jis visą laiką atsiliko žiauriai daug, bet jis toksai ir aukštas, toks sausas, ilgi raumenys, jam turbūt kojų neužkala ir jis tą, nu, tenais tą paskutiniam etapė reikia tą manikieną tempti ir jis kaip tempia tą manikieną ten. Nu, žiauriai jis sugebėjo mane pasivyt kažkur 5-6 metrus. Ir ant šimtų, bet ant šimtų, bet šiaip tai labai ginčinantis dalykas tada buvo, mes labai ginčinams, nes mes ir atbėgom Europos rekordą laiku ir nuo pasaulio rekordo atsilikom vieną sekundę. Bet labai ginčinantis dalykas, įsivaizduojat, buvo 3 dienos varžybos, 1-2 dieną varžybos buvo, nu, Europos čempionatas, Prancūzijos, Strasburgas, elektronika, paskutinis mūsų bėgimas, sugedė visi šitie, ima 2 čiuvakai, teisėjai su rankom laiką ir šiaip daug kas matė, kad sakė, kad aš pirmas atbėgau, bet taip blagai nuėjome laiką, žinai, ten buvo daug, bet aš jau neturėjau nei nuotaikos, nei nieko ginčytis, vis tiek buvo nuimti laiką, neužginčytis.
ir, ir nuėmus laikas, kada užtempi kojas už linijos, ne? Jie ėjo už galą ir aš taip bėgo, bėgo, žiūri, jis mane lenkė ir aš prie finišo griuvau ir permečiau. Jo, ir gavosi, kad ore kirto ir jis, tu greičiausiai, jo, foto finišas būtų ne, bet jis greičiausiai blogai nuėmė tą laiką. Nu, bet aš jau nebesiginčinu, nebeturėjau nuotaikos. Tai va, tai taip ir baigėsi mūsų tas sezonas, į pasaulį pernai nevažiavo. O ja, bet, kaip sekasi, ja, bet, antri jūs liko ten. Jo, bet mes tada šiemet kaip komandą paėmėm Europos čempionatą pirmą. O prieš du metus JAV, jo, buvom, aš buvau individualiai ketvirtas. Tai, o kaip tandėme pasaulį buvo antras, mes dviese kur bėgom. O kaip komanda, jo, kaip komanda treti. Šiemet nevažiavom, pernai tai yra. O šiemet, žiūrėsimės, jau, jau klausė mūsų daug tų varžybų, visas neįsius, klausė, kur važiuosim. Pradėsim ruoštis pavasarį. Vėl lakstysim, mum jau ir bazę stato, ir bokštą daro. Rimtai? Nebereikės laiptinį gaisrinį lakstyt, jau kažkiek tai bus turbūt jau sąlygos. Nes vis tiek, mes rodom rezultatus, atitinkamai valdžia reaguoja. Reaguoja, gal ir manikienus mūsų nupirks, nebereikės tampyt. Bet, ta prasme, reikės tampyti vienas kitam žmonės. Nu, tikrus žmonės, nu, nes, nes, nu, iš tikrųjų jokinga, kai atvažiuoja iš visų šalių, Vokietijos, visi turi savo ekipiruotės, viską mes tokie atvarom. Kaimiečiai, kaip sakant, vienas kitą tampydami, žinai, be jokių sąlygų ir laimim. Tai va, bet pabiškį metai iš metų mums daperka jau, jau ir mes jau pradėsim, to ir labai geras sąlygas turėsim. Koks darbas jūs mėgėsi? Ką jūs darot? Mums tiesiog neviešina, kad nėra gaisrų, ar jų iš tikrųjų nėra? Tai yra labai daug. A ne? Mhm. Nu, pavyzdžiui, matot, ugnegesys gelbėtojas, jis ne vien ugnegesys, jis ir gelbėtojas. Kaip, kaip ir pavadinime, ne? Ugnegesys gelbėtojas. Daug, taigi žmonėm bet kokį pagalbą, užsitrenkė bute kažkas, tai policija kviečia, medikai kviečia, negali atidaryti durų, jo, jo, laužom, per langus lipam, laužom, atidarinėjom duris, iš avarijų gelbstim žmonės, tiesiog visokia pagalba, jeigu žmogus neturi kur kreiptis, mums skambina. Tai va. Tas pirkolas ar ne su katinai skambina? Buvo. Skambina, pavyzdžiui, matyti ir sako, katinas... Jo, bet, bet visi įsivaizduoja taip, atvažiuoju, jisai didvyriai. Kopičas iš, pastato ir iškelia katiną. Būna taip, sitraukiam žarną vandens. Šikšt, šikšt. Katina. Ir katinas nukrat? Jo. Panašiai, žinu. Bet esmė, kad... Esmė, katinui, jeigu tu lipsi, jis lips aukštyn. Ne? O su srave tu neduodi tiesiai katiną. Tu tokį padarai išpurslintą, tokį kaip lietų, ir jis nebeturi kur dėtis ir pats nulipo. Katinas jis kaip padarys pats nulipti, bet jis gal bijo, nežinau, bet jau jam kur nėra dėtis, jis ten ir šoka, ar nulipa, ir... Tai mačiūtės šokia būna? Kai jis šokia žada? Ja. Būna, bet tai jau toks juokingas bairis. Koks, bene, pavojingiausias buvo to tavo švietimas? Iš tikrųjų, ne vienas toks buvo. Tarkim, kur jau adrenalinas ir pačiam sukyla, jau, nu, būna, tarkim, dega. Namas visur aplinkui dego, tai eini su kaukė, nu, su dviese, su aparatais pasijungia ir tau virš galvos dega visur karšta, visur ugnis ir tu gali įlūštumos, nežinai, ten kažkur žemė arba užkris degančios lūbos. Kaip filme rodo, taip ir štukur. Jo, jo, jo. Tada buvo, man toksai atsimenu, variantas, man pačiam kaip buvo, bai dar čia nesenai buvau dirbęs, tik nesenai pradėjęs dirbti. Degė automobilių stovėjimo aikštelė parkavimo po namu. Ten daug automobilių buvo ir uždūminimas 100%, nu nieko nesimato, jeigu uždedė vos ne ranką ant stiklo ir tos rankos vos ne, nesimato. Ir mes ėjom dviese ir reikėjo mums surast toj aikštelį tą mašiną. Mes girdim, šaudo, pykšį ir dega. O kas tai šaudo? Mašina deganti, mašinai. Nu, ta prasme aikštelį. O kas, kas tą garsą sudaro? Tai, nežinau, gal šitie plasmasės. Oro pagalvės tenais, nu, deformuojasi nuo karšio, ta prasme, karda. Tuh, tuh, lūžinėjo, jo, jo. Ir man toks jausmas, ir mes einam ir nežinom, kur eina, o mašina, ne, kolona, ir, nu, nieko nematai, ir tik pagal garsą bandai orientuotis, ir, ir taip aš įsivaizduoju, o jeigu dabar mes prieinam, ir koks dujų balionas, tai nežinai, kokia mašina, gal su dujų įranga, arba benzino bankas, sproksta,
užsidegu, galvoju, ką daryt, kur pabėgti, taigi nežinau, net ten mes gan ilgai ėjom nuo tų durų, nes ten didelė kvadratūra, aš net nežinočiau, pro kur išbėgti, nes nieko nesimato, nes visiškai net su prožektorium švietė jokios šviesos. Tai mes šiaip ne taip pagal garsą, taip prieinu. Tai šiaip ne taip pagal garsą prieinu, o šilta, va čia, atsitrenkiau mašiną, net nežinau, kad čia pasirodo įdegė, atsitrenkiau. Paskui jau kažkiek per dūmus matosi tenais oranžinį, žinai, tenais užgesinom. Bet kaip pradėjo šaudyti, žinai, ten sakau, taip atrodo baisu. Arba vis tiek būna tie pavojingi kaip veiksniai, kai dega name ir balionas. Jis kaista, kaista ir gali sprogti, būna sprogsta ten ir sieną išneša. Tai ugniagesiam reikia išnešti tą balioną, tai būna... Jie vėsinam tiesiog su vandeniu, apgesinius ir atvėsini nu, ir išneši. Bet vis tiek atrodo, šiek tai baisu tą balioną, ne, aš tau tik visas apdegęs, juodas. Tarsi bomba nešitokia. Jo, žinai. Matęs mirti. Jo, teko susidurti. Tai vat, kaip dabar dirbi tokį darbą, tai kai susiduri kiekvieną dieną su mirtim, tai kažkaip tai vertini labiau savo gyvenimą. Tą. Ir žinai, kad jis labai trapus, nes buvo pas mane avarijai, buvo sudegę, buvo savižudžiai, savižudis, tai vat kaip savo rankam tenka. Jo, tai vat irgi tokios mintys, žinai, būna, kai ir ten avarija buvo žmogus, ten jis važiavo, vienu žodžiu, sunkvežimis, ir mes gavom iškvietimą, lengvoji, susidurė su sunkvežimiu. Tai jau viskas galvojam, nu tai kas ten gali būti, žinai. Tai važiavo, ėjo mašiną ant lenkimą, nebespėjo sugrįžti ir tuh. Kaktomuša. Tai jo, žmogus vietoj, žinai, sakau, mes jį ištraukinėjom savo rankom. Ir taip tokios mintys galvo, va, aš jį ištraukinėjau, o jo dar šeima vis tiek turėjo tėvus, žinai, šeimą, net nežino, kad jo jau nebėra, žinai. Tai va, matei, kad jau... Tai jau, ne, tai jau viskas jam tenais, ten kojas nulūžė, kaulai šviečia, ten į korpusą suėjęs visas vairas, nu, ten, nu, viskas, nu, žmogus sumirė, žinai. Tai vat ir galvoju, kad paskui grįžti mūsų šeimą, tik tai vat stipriau apkabini ir gyveni ir džiaugiesi, kad tu esi sveikas, turi rankas kojas. Ir jeigu sveikatas bus, žinai, ir artimieji sveiki, tai viską gali pasiekti, žinai. Aš girdėjau, kad dirbant policijai, kad negėsiu gelbėtojo būna, žinai, būna kai kurios stovės, nesako, tik vieną tiesiog myliu, žinai, iki. Bet sako, kad būtent tokios profesijos atstovai būna, jie dar turi omeny, iš tikrųjų, kad pasako. Taip, va, ta. Ar turėjau omeny, kad tikrai vertini iš tikrųjų, ne taip, kad vertini. Tiesiog žodį nuomotis. Jo, bet vertini iš tikrųjų, nes žiauriai baisu, man ačiū Dievui dar nėra tekę susidurti, kai vaikai žūna, žinai, nes ten visiškai būna jau pačiam. Nes man tai, jo, būna tam momentui, tos vis tiek kaip dabar jau ar sudegė žmonės, bet kažkaip tai... Tai yra mano kasdienybė, jau stengiuosi nebesigilti, čia mano darbas. Ir aš tikrai grįžęs net nesapnuoju, einam valgyt ir nu, net nesiparinam, kaip sakant, žinai. Kaip ten sako, kaip tu paskui valgyt gali grįžęs, kai gaistra, tarkim, mėsą kept, kaip matei, kaip žmogus sudegęs, žinai. Bet net negalvoju tam, bet jo, kai vaikai būna, tai ypač kai turi savo vaikų, tai vaikų tema žiauriai jautri yra. Tai labai sunku perinešti. Yra psichologai pas jūs? Yra. Tenka ir visam? Yra, bet, žinai, tie, jeigu tau pačiam reikia, tu paprašai, yra psichologas, jis tau suteiks pagalbą, bet dažniausiai, nežinau, aš, man niekad nėra reikėję ir kolegom netimtų, kad kam būtų reikėję. Visi tiesiog jau žino savo darbą, žino, kur atėjo, yra nusideikę ir sudirbo profesionaliai. Pavyzdžiui, gavot kažkokį tai iškvietimą, per kiek laiko jūs ten susiruošėt apsirinkti? Per minutę turim išvažiuoti. Tai yra bairių ir muiluoti atbėga, žinai, dušė. Sėdi tik turururu ir klausai, tik ne aš, aš bėgęs, šlapęs, škurengiesi. Kažkoks viršininkas pasako pavardę, ne? Arba ten numeris? Ne, tiesiog dabar šiuo metu iš BPC tiesiai signalas, garsinis signalas, kad visi atkreiptų dėmesį, mes atkreipiam dėmesį ir pasako, kas važiuoja. Ten yra du skyriai, tarkim, skyrius yra mašina, dvi mašinos. Tai pirmas skyrius, arba antras skyrius, arba abu. Arba ir narai, pas mus ir narai yra. Tai va, tai... Bet gelbėtojai, jūs irgi skirstotės. Yra narai, kaip sakėjai. Taip. Yra ugniagesiai. Taip. Yra medikai. Ne, medikų seniau būdavo, pavyzdžiui,
senais laikais jau dar ir medikai pas mus bazuodavosi, žinai. Dabar jau to nebėra, tai medikai atskirai važiuoja. Tai yra specialios komandos ir paprastos komandos, ne? Tai mūsų yra speciali vat, narų, pavyzdžiui, Karoliniškės yra aukštalipiai pirmoji komandai ir trečioji komandai yra chemija, čia kur fabuose. Cheminius incidentus važiuoja. O Naugarduko gatvėj? Atrodo, kažkas yra, ne? Ne Naugarduko. Ševčenkos, aš Švitagėjas, aš pasakyti. Jo, čia nais yra. Čia nais vandenių žarnom aprūpina, žinai. Tai va, tai mūsų yra narų. Tai va. Yra vairuotojai. Ne kiekvienas gali. Jo, yra vairuotojai, yra skyriaus vadas ir paprasti ugnikas. Aš tiesiu karys paprastas. Vairuotojas negali lysti kažkur. Vairuotojas ne, jis per mašinas paduoda vandenį. Ir tiek paskui, kiti ugnigesiai, kurie eina iš karto į grandį, dedasi aparatus, pasiruošia. Kitas kovinį įdėstymą daro, tai tarkim žarnas ištiesia, kiek reikia, pagal ir pamanos vadas, kuris duoda nurodymus. Tai viskas tenais operatyviai, žinai, tenais. Sunku. Kiekvienas žino savo darbą. Sunku tapti ugnigesiu? Kaip, nemanau. Nesunku. Mokaisi, ne? Sunkiausia yra iš tikrųjų būti vilkam, nes ten yra ugniagės tikina kaip kosmonautą, žinokit. Turbūt labiausiai reikia atitikti sveikatos šitos normatyvus, nes ir kėdėj suka 4 minutės į vieną pusę. Yeah. 4 minutės į vieną pusę minutę suka, į kitą ir žiūri, ar tave pykina ar ne, nes ugniagės įveikia visos apkros. Darbas aukštį, darbas su kvepavimo aparatais, dideliam karštį. Šalti dideliam, nes kaip tu žiemą pagesini prie 25-6 valandas kokias užgesini gaisrą, paskui reikia baigimuosios darbus. 6 valandas galima gesinti gaisrą. Jo. Gesini, o paskui visi baigimėjai darbai, reikia viską išardyti ir pilnai įsitikinti, ar viskas užgesinta. Įsivaizduoji, kol gesini, tol šilta, o paskui tu visą šlapias, dar kokias 2 valandas, 3 kapstais ir ardai. Tai sulėdėjo visa apranga tiesiog. Tiesiog. Tai va, tada didelės fizinės apkrovos. Nu, viskas veikia, kas tai gali veikti. Tai dėl to turi 100% būti sveikas, kad tau nieko pačiam neatsitiktų. Iš kur jūs įmat vandenį? Nu, mes visi turbūt daugelis žiūrių, tenais iš to rolbono. Jo. Čiaupo. O jūs iš kur? Tai čia mes irgi iš tokių čiaupų, bet pas mus yra, kaip sakant, Amerikoje yra antžeminiai hidrantai, pas mus yra šuliniuose. Visa mieste išdėstyti yra tinklas. Bet ir turi žinot, kur atvarai iš karto ir pažymėti tokius raudoni kolelį tokie būna. Atidarai, prisisuki tokį hidrantą ir imi vandenį. Bet būna ir be vandenio rajonų. Tai tenais jau kiek iš savo cisternų, arba tada aš kviečiam iš antros komandos vandenį vežį, ten kur aš žadau daug to vandens. Klausyk, 6 valandas gaisinti gaisrą. Tai būna ir daugiau, tai būna žmonės visą parą gesina, kaip dabar čia degė tas pjūvinas. Matai, tenais yra Radviliškį ar kur? Nežinau. Tai čia buvo, per žinias visas rodė, kad pjuvenų krūva kažkaip bus įdegę, ne? Tai žmonės ten vyk savaitę gal gesino, tai vat, įsivaizduoji, atvarai budėjimą, 24 valandas ten atgesini. Ir taip, dar 3 pamanas atgesino ir tu vėl dar atvarai ketvirtą parą ir vėl varai ten gesini. Nu, čia tokie žiaurus gaitai. Nu, tenais jau būna. Vandens tie telkiniai būna, veža, vandenvežiai, nu čia jau priklauso, kur tas gaisras vyksta, žinai, bet čia ir žiūrėjau, bet tenais tiek ir maistą tau, žinai, viską, tenais daug ugnigesių dirba, duoda kažkiek palisėt, pavalgyt, vėl ir nedirba, bet kam staisi. Yra žiaurių gaisrų, aš tai nesivaizduoju, kaip ten Kalifornijai būna, ar, nu, Amerikoje, ten, kur miškų gaisrai, tai ten, toks sunku, na, aš nesivaizduoju. Man nėra tekę tokio, nu, ir man, va, 6, kokias valandas, 8. Taip, kad 24 valandas, tai čia rimtas iššūkis. Klausyk, Laurynai, kuo gyveni dabar iš visi? Ot atsibundi ryte ir ot apie ką galvoji? Kad bliamą norisi sukovot, norisi treniruot, arba bliamą norisi padėti kažkam ten. Aš atsikriu ryte ir galvoju, kad aš dar vieną dieną arčiau savo svajonės esu. Tai va, reinu, nu, kol kas aš turiu vieną tikslą, negaliu žmonės labai daug tikslų turėti, ne, turiu vieną tikslą, link jo einu. Išėjęs, neišėjęs, pažiūrėsim, neišėjęs, sugalvosiu kitą tikslą, koncentruosiu į kitą tikslą. Aišku, dabar yra šeima, dukrelė, tai labai smagu dabar gyventi, kaip sakant. Bet jeigu
žiūrint į tikslus, tai vat, mes einam link to, tos UFC, tas lygos, tai vat, atsikeliu, einu treniruotę, grįžtu iš treniruotės, žmoną išleidu treniruotis, būnu su vaiku, žmona grįžta, vėl aš einu treniruotis, grįžtu, viskas, valgi ir miegi. Vaikas atnešė papildomas motyvacijos arba tikslų gyvenimą? Žinoma, žinoma, labai pakeitė ir mąstymą viską. Dabar faktiškai ne vien dėl savęs gyvenio, o dėl vaiko. Stengiasi viską suteikti. Ir aš siekiu savo tikslų. Tikiuosi, kad man siekiant šito tikslų pasiseks. Gal ir mano šeima geriau gyvens, žinai. Taip ir gyvenu. Kada sekinti kova? Kovo pabaigoje turėtų būti. Lietuvoje, užsienyje? Dar tiksliai nežinau. Čia mano kaip treneris. Treneris pasaky, žinai, bet turėtų būti, manau, Lietuvoje. Pirminiais duomenimis. Žiūrėk, dabar tau 28. Taip. Pavyzdžiui, tam 50. Kur norėtum būti, arba ko norėtum užsiminėti? Gal vis dar dirbtų ugnegesiuose, arba treniruoti žmonės, arba nežinau. Iš tikrųjų, kažką pagalvoju. Niekad nesu taip galvojęs. Aš toksai dabar sakau, kai tas ir ugnegesio darbas, tas, kai dirbi prie mirties ir pakeitė tokį mąstymą, žinai, kaip žmonės būna, nu dabar va, padirbsiu 5 metus, kad su kažką sutaupyčiau ir tada, va, tada gyvensiu, susikaupęs, žinai, tada va, grįšiu, bet aš gyvenu čia diena, žinai, taip. Stengiuosi daryti dabar viską, kad gyvenčiau dabar, džiaugtis šią minutę, nes gyvenimas vienas, žinai, ir jis labai trumpas, reikia gyventi dabar. O kas ten žino, gal susipažinsiu su kažkuo ir naujas pažintis kiekvieną dieną gali pastatyti ir kardinaliai pakeis gyvenimą. Tai aš net negalvoju, kas bus, kai bus 50, bet aš jeigu bus mąstymas pozityvas, aš manau, kad bus viskas gerai. Žinai. Dabar stengiuosi daryti dabar viską, ką aš noriu dabar šiandien. Dabar noriu siekti to ir aš siekiu. Negalvoju, kaip ten bus. Vėliau, žinai. Visi kalbant apie ugnegesius, tai aišku, tam norėtųsi įrangos geresnės, jeigu kalbam apie pasiruošimą varžybom, tai ten pasakėjimą nekieno norėtųsi, ko norėtųsi labiau tau kaip kovotojai? Daugiau palaikymo, daugiau kažkokių tai žinučių iš fanų, daugiau kad žiūrėtų, kad atpažintų? Man šito kažkaip tai aš negalvoju, jau dabar atrodo daug kas ir palaikymas yra, žinai, ypač iš draugų pusės, žinai, tas smagu viskas, žinai, tave papildomai motyvuoja. Bet ko man va taip reiktų, aišku, nori, kad tu nesustot, nori tobulėti. Lietuvoje biškiai yra sunku, nes ir mažai, pavyzdžiui, sparingų partnerių, žinai. Tai vat, tavo svoris dar toks. Jo, o, MMA yra mažai, pavyzdžiui, ko vienas, žinai, moj, tai tikrai yra, žinai, nemažai ir gerų, žinai, vat, pavyzdžiui, MMA yra mažai. Nu, aš noriu nesustot tobulėti ir progresuoti, žinai, toliau. Tai vat, reiktų, net nežinau. Nu, dabar kol kas užtenka, žinai, šitam lygiui. Ateity man tikrai, manau, neužteks, jeigu norėsiu, žinai, turėjau tobulėtai. Žiūrėsim, spręsim šitą reikalą. Gal važiuosim kažkur kitur pasitreniruoti, žinai. Vat žiūrėsim. Bet sakau, kas yra paskui, nu, aš labai taip daug negalvoju. Galvoju, kas yra dabar. Man dabar reikia tą kovą laimėti, aš laimėsiu tą. Man reikės kitą laimėti, man čia neužteks treniruotis, aš važiuosiu kažkur kitur, žinai. Bet pro oponentą niekada nežiūri, čia yra didžiausia klaida, ne, kiek žinot, nu, pro oponentą nežiūri, nu, pavyzdžiui, kad dabar kovosi kovo mėnesį, ai, taip toks oponentas, pofik, žiūri, kad bus. Oi, ne, aš tik tai iš šito koncentruosiu, tu negali, žinai, galvot, va, tai prieš tą kalsės, žinai, tarkim, ten trečią kovo nuo šito, žinai, reikės tą, tu gal dabar, o gal tu čia strumosi ir pralaimėsi per šitą kovą, arba dar kažkas atsitiks ir tu negali, tu turi dabar gyvent, dabar laimėt, ateis ir to, žinai. Bus toliau, žinai, kiti planai. Turi gyvendinti planus, kokie yra dabar, žinai. Paskui žiūrėsim, nes vis tiek, jeigu tu pozityviai galvoji, jeigu eini savo keliu, eini tą linkmę, žinai, viskas ateis savaime, žinai, viskas, kas siekia, tas pasiekia, žinai, štas. Jeigu nesieksi, nu, pats žinai, ką čia man tau dar pasakyti. Klausyk, ačiū, kad atėjai. Žinai, aš visą kažką pokalbio pabaigoje vis palinkiu, bet tu ir pats pasakėjai, žinai, kad svarbiausia būtų, kad būtum pats sveikas, kad nesitraumuotum, visą kitą pasieksi ir kad būtų tavo šeima sveika. Nu, kaip ir pasakėjai, žinai, tokios didžiausios vertybės.
Sakau visą laiką, kad susitiksim minimum po metų, galbūt šiek tiek daugiau, galbūt anksčiau, žinai, keliai suves čia nes atsisės pasikalbėti. Tikiuosi, tavo sąrašė bus jau ne 6-0, o 10-0, žinai. Arba prieš pat tavo kovą, žinai, prieš išvykstant į JAV. Nu, galbūt ne JAV vyks, žinai, gal Europoje UFC pakovosi pirmą kartą. Tai susibėgsim, pakalbėsim ir po to, žinai, įdomu apie emocijas, pasižiūrės, pakalbėsim. Na, tikėkime, taip ir bus. Ačiū, kad Ačiū, kad pakvietei.